dabar sveikinimo žodį tars Jos Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Gerai. Karščiausia diena, tikiuosi paskutinė. Nu, svarbiausia, kad gražiausia diena, nes ne tik tai gamta mus džiugina, bet aš matau daug gražių balionų, kurie skrenda šios dienos. Tai reiškia, kad šventė visiems. Ir ši šventė ne tik tai žinių ir mokslo. Mes kalbame, kad tai laisvės diena. Kokia laisvė be žinių? Tik tai žinios, išsilavinimas suteikia galimybę valstybei ir jo žmonėms jaustis laisvais. Tikėti, kad jie gali padaryti tai, ko siekia ir ko nori. Todėl mokytis reikia visada, visiems ir kasdien. O ši diena, rugsėjo pirmoji, visiems, visiems mums, nuo mažiausio iki didžiausio, išlieka atminti kaip labai svarbi, labai šventa ir reikšminga diena. Prisipažįstu, kad pati ne visada norėjau eiti į mokyklą kasdien. Bet dabar prisimenu, kaip gražiausia savo gyvenimo laikotarpį, kuris atnešė ir idėjo, ir investavo, ir leido pažinti pasaulį labiausiai. Niekas kitas, ir jokia kitokia profesija ar darbinis laikotarpis nesuteikia tiek galimybių žmogui sužinoti, pažinti, išmokti, kaip mokykla. Nebereikalų mes ką tik paminėjome, kad mūsų mokytojai užaugino ir augina tokias asmenybės kaip Čiurlionis, kaip Oginskis, kurių kūrinius girdėsime šiandien. Taigi Lietuva gali, visada galėjo ir visada augino geriausią, ką turi mus, jūs visus. Todėl sveikinu su mūsų visų švente. Sveikinu su laisve ir žiniomis, kurios mums atnešė ir visada užtikrins, kad laisvė išliktų mūsų rankose ir kad visada būtų mūsų apginta. Taigi sveikinu visus. Kompozitorius Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno.